Noriu, kad Darius papasakotų apie savo vieną iš projektų. Myliu save. Kas tai yra? Tu mikrofono neturi, aš pasidalinsiu savoju. Sveiki, aš labai trumpą žinutę. Aš, kadangi su Myliu save, noriu sukurti tokią platformą, kad nepriklausomai nuo socialinių tinklų galėtų kūrėjai paskelbti apie savo renginius, parduoti savo asmeninės konsultacijas, parduoti konferencijas. Ir lygiai taip pat produktus, ar netgi bendrom jėgom sukurtumėm infoproduktus, mokymus. Tai Myliu save yra apie tai, tai jeigu kartais pažįstat ar patys norėtumėt, www.myliusave.lt, užsiregistruokit ir pabendrausim, gruodžio 30 yra planuojamas startas. Linkiu klestėti.